Sveiki, LRT Taškas LT žiūrovai. Šiandien kviečiame jūs į Prienų areną, kurioje netrukus prasidės Citadelė. Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės tarp Prienų Labas Gas ir Jonavos Seabet komandų. Veržiasi pats, kiek laikino varžovo, valda Šaulys, iš toli 3 taškai. Netokai. Papildomas perdavimas ir čia puikiai. Pusėje ir pirmasis šių rungtynių kėlinys, Kisielius antrąjį tolimą metimą. Žinoma, ten šio krepšininko rolė buvo minimali, Šeškus 2 taškai ir pražanga. Perimtas kamuolys ir Sargiūnas pagavo reikiamą greitį. Ir atlieka. Koks pirmasis klaidinantis judesys iki galo ir čia taiso netikslų komandos draugo metimas. Skabujos jis nepasiekė tikslo. Keilas Tomasas, o čia jau laisvas kelias iki pat krepšio. Nu, jie turi 6 taškų persvarą. Sargiūnas perima kamuolį ir išvengia klaidos minant šonterinį iki galo. Ir kaip artinti apsukas, siekiant sugrįžti laiku į gynybą 3 taškai. Atakuoja Belgas, Sargiūnas iš toli, iš krašto, 3 taškai. Ir toliau. Mes jau ne labai gerą įspūdį palieka. Ignas Sargiūnas ir tokį būdinkišką metimą dabar. Šeškus, spėja išmesti kamuolį, 3 taškai. Susirena Edvinas Ivanauskas, kuris kaip tik dabar ir nepagauna kamuolio. Šansas greitame polime Evaldui Šauliui, 2 taškai. Kažkus. Perdavimas Palacijos, jo ūgio pranašumas prieš Sargiūną, tikrai ne jis. 3 minutės ir 10 sekundžių lieka iki šio ketvirčio pabaigos. Džiovanas Durhamas. Durhamas yra rezultatyviausias Labas Gas žaidėjas, 15 taškų. Iš toli. Leidžiasi po krepšių Palacijos, Dubinskis žaidžia pats ir Durhamas blokuoja varžovą, metimas iš pusės aikštės. Vienas krepšininkai. Komptas meta pats ir dabar jau pataiko. Šis žaidėjai šio sezono pradžioje, bet tas rezultatas tikrai nustebina. Ujojoj! Kaštės, Staniulis, 3 taškai. Tomasas. Šeškus nuo lentos, 2 taškai, Jonavos Seabet priekyje. Jonavai, norint padidinti savo šansus laimėti, reikia užpulti, tą ir padaro Ole Komptas. Sulikščio epizodo baigėsi. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės tarp Prienų Labas Gas ir Jonavos Seabet triumfuoja.